Kamuolį į lanką, skris greičiau, didžiuojame savo draugais. Laimė su mumis, sėkmė su mumis, krepšininkai nugalės visus. Merginos, dabar ateis trenerė Ebi, įsivaizduokite, kokia ji bus šokiruota, kai sužinos, kad Zakatas yra krepšinio komandoje. Ji tiesiog jį išvarys. Knopa, ar nori, kad trenerė Ebi išvarytų Zakatą? Nežinau. Nagi, Knopa, gana su juo. Knopa bando nušluostyti jam nosį, bet negali susitaikyti su faktu, kad jis tikrai bučiuojasi su Mary. Matau, kad Diana nusprendė mane paerzinti. Taigi aš pasakysiu, kad tu dėl Zipo šliauži, kuris kartu su Ziana išėjo iš mokyklos. Liūdnos dienos. Taip, Knopa, man patiko Zipas, bet negaliu pasakyti, kad šis berniukas man tinka. Gerai, merginos, baikime su berniukais, nes dabar ateis trenerė Ebi. Merginos, ar tai tiesa? Ar tai tiesa? Taip, trenerė Ebi, tai tiesa. Merginos, atvirai, ši žinia mane išmušė iš vėžių. Esu sukrėsta, kaip zombis galėjo patekti į krepšinio komandą. Ar to ne per daug? Bučinys viską nulėmė. Toks mane, tuoj trenksiu tau į akį. Trenerė Ebi, suskirstėm krepšininkus ir šokėjas. 4 krepšininkai ir 4 šokėjos. Maja, ta prasme suskirstėm. Maja, klausyk, tu kaip naujokė tikriausiai nežinai, kad merginoms su niekuo neleidžiu susitikinėti. Taigi jokių krepšininkų. Viskas nepavyks. Trenerė, bet atsipalaiduok, Maja tik juokauja, jai nepatinka nei vienas krepšininkas. Įsivaizduokit, jei Zalina ką nors pabučiuos ir ateis į mūsų komandą. Nastė, tu neturi tokių dalykų įsivaizduoti. Merginos, paskutinis dalykas, kurio mums čia reikia, yra Zalina. Treniruotė tai nesuderinama su tuo, kas vyksta šioje mokykloje. Merginos, pergalė. P-E-R-G-A-L-E. Merginos, judinkit rankas aiškiau. Judėkit aiškiau. Šokit aukščiau. Šūkį aiškiau. Kalbėkit aiškiau. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės. Zuikės pačios geriausios. Aisai? Ką? Šiandien mano noras išsipildė. Mano norų sąrašas veikia. Taip, koks noras? Aisai, pagaliau mano namuose įrengta sūkurinė vonia. Tikrai? Ar svajoja apie sūkurinę vonę? Taip, ir dabar sūkurinė vonia yra mano namuose, ne tik norų sąraše. Pica, tai tik sutapimas. Aš netikiu svajonių sąrašu. Merginos, jų čia nėra. Aisai ir Pica, ar nematėt krepšininkų, ar jie čia neatėjo? Varlės, o jūs nematėte, krepšininkų čia nėra. Pica, jų neįtraukė į pageidavimų sąrašą. Aisai, tu veltui juokies iš mano norų sąrašo. Pica, aš nesijuokiu, aš tiesiog netikiu tokiais dalykais. Nenorai išsipildo, juos reikia užsitarnauti. Žinai, kitas noras mano norų sąraše yra Porsche Panamera. Pažiūrėsim, ką tu man pasakysi, kai aš jį gausiu. Taip, Porsche Panamera. Tam reikia dirbti 100 metų. Niekas tau neduos tokių dalykų. Aisai, tu man atsibodai. Mes nesutinkam vienas su kitu, nes aš tikiu norų sąrašais, o tu netiki. Pica, eik ir pasimk užsakymą iš varlių. Na, kur tik krepšininkai? Jie ateis dabar, manau, jie jau perskaitė mūsų pranešimą. Merginos, įsivaizduokit, jei viskas pavyks, bus taip šaunu. Pagaliau susirasime vaikinus. Merginos, Varlės, ką užsisakysit? Merginos, jie atėjo. Merginos, elgiamės rimtai. Pica, mum 4 kakavos. Sveiki, krepšininkai. Labas, merginos. Klausyk, Zakatai, aš tau sakiau, kad varlės yra blogos. Taigi, varlės, kodėl jūs mus čia kvietėte? Kokią tą žinutę, kurią mums atsiuntėte? Ir iš viso nesintinėkite mums žinučių, Zuikė supyks. Berniukai. Zuikės mums nerūpi, jos rūpi. Vaikinai, kodėl jūs tokie pikti? Mes tiesiog norėjom jūsų kai ko paklausti. Taigi, Zakatai, kaip tu galėjai tapti paaugliu? Dingsta 2 berniukai, Zakas ir Zupas. Ir Kostė paima Zaliną. Esam pasirengę padėti Zakui ir Zupai tapti paaugliais. Kodėl jie turėtų būti zombiai? Viskas aišku, varlės galvoja tik apie berniukus. Merginos, Zakatas tiesiog nusisekė. Aš ką tik pabučiavau Mary, dabar aš mielas simpatiškas. Merginoms, aš patinku. Vaikinai, jis mane varo iš proto. Zakatai, nustok, pasinaudok tuo, kad esi krepšininkas ir flirtuok su savo merginomis. Mes tave perspėjome. Zakatai, tu visiems patinki. Aš vemsiu. Varlės, galite nustoti flirtuoti su kiekvienu berniuku? Jūs merginos, tai nėra malonu. Zakatai, būk atsargus, varlės yra piranijos. Man patinka piraniškos merginos. Merginos, Zakatas mirktelėjo man. Tau?
Ar nematėjai mirktelėjo dešinę akimi, tai buvo mano pusiai. Ne, blondi, jis man mirktelėjo. Taigi, bravasti paimsiu limonado ir spurgą. Aisai, ar turi dešrainių? Draugai, mes jums sakėme, jokių dešrainių neturime. Žuža. Taip, Gruša. Aš klausau. Žuža, atrodo, arba tu flirtuoji su mano bravašiu. Ne, Gruša, neatrodo. Mes mylim vienas kitą. Žuža, ką aš nebuvau vieną dieną, o tu su mano bravašiu? Na, Gruša, kaip tai paaiškinti? Žiūrėk, vakar man pasakė bravastis, kad draugaukim ir aš sutikau. Ir mes susitikinėjom, bet nesijaudink, tavo berniukas yra kažkur kitur. Klausyk, Žuža, aš niekam netiduosiu savo bravašiu, išgersi savo limonadą ir pasakysi bravašiui, kad tai buvo pokštas ir tu neketini su juo pasimatyti. Viskas aišku. Žinai ką, Gruša, aš myliu bravastį ir nestumsiu savo likimo, o tu, Gruša, susitaikyk. Jokių būdų, Žuža, bravastis yra mano ir atsimink tai. Ne, Gruša, bravastis yra mano. Bravasti, ar negirdi? Ką turiu galvoje? Merginos kovoja už tave. Aisai, leisk joms tai išspręsti pačioms, aš ten nesikišiu. Ne, merginos, pažiūrėkite tą Merį. Kaip ji gali mus žiūrėti? Laiminga visais išiepus. Tai Merį, ji mielai bučiuojasi su berniukais. Net zombiais. Merginos, man labai patinka, kai apie mane diskutuojat. Tai reiškia, kad jūs manimi domitės. Kuo daugiau apie mane diskutuojat, tuo populiaresnė esu mokykloje. Velnas, klausyk, Meri, mes ne apie tave diskutuojam, o kritikuojam, kaip tu galėjai pabučiuoti Zakatą tualete. Žinai, kad Knopai jis patinka. Nustokit apie tai šaukt, man jis nebepatinka. Jei jis tau nepatinka, kodėl mes apie tai diskutuojam? Gerai, toliau diskutuokit apie Merį. Manau, kad Merį prisiriša prie visų berniukų ir nori jas pabučiuoti tik todėl, kad jai trūksta dėmesio. Taip jau būna. Dėmesio trūkumas, būtent todėl jį bučiuoja mūsų buvusius. Merginos, aš ne tik bučiuojuosi, bet ir galvoju, su kuo pradėti santykius Smailiku, Zakatu, Romeo arba Timūru. Patarkit man. Merginos, laikykit mane arba aš eisiu ir trenksiu ją į veidą. Diana, atsipalaiduok, tu zuikė. Tu esi gera, tad laikykis. O, zuikės jis čia. Zuikės, kas čia vyksta? Norit, kad čia zombiai užimtų mūsų mokyklą? Kas per velnes? Koks Zakatas, koks krepšininkas? Kas iš jūsų su juo bučiavosi? O, žiurkės žino. Meri, tau neužtenka nuotykių, tiesa? Meri, daryk, ką nori, bet Zakatas neturėtų pasirodyti antrame aukšte. Tie zombiai nusprendė užimti visą antrą aukštą. Kodėl jie ten vaikšto? Tavo Zakatas yra kupranugaris, visur vaikšto ir spjaudosi. Žiurkės. Nustokit ant mane šaukti, kai aš jį bučiau, jis mane sakė, kad spjaudys visur. Pažiūrėk, kokios išprotėjusios žiurkės. Jos tiesiog pavydi, kad Meri bučiavosi, o jos ne. Merginos, netrinkit, tiesą sakant, aš turėjau jį pabučiuoti. Knopa, tu vėl pradedi su savo jausmais. Aš jai tą patį sakiau. Diana, ne tik tu gali patekti į jausmus. Klausyk, jūs zuikės ir tu buvusi zuikė. Jei būsit pastebėtos su zombiais, tai kas? Neatrodysit kaip zuikės, o tu, Diana, komandos kapitonė, atsakysi kaip įprasta paauglė. Ir bus viskas pasakyta mokytojui Maikui. Tu tvarkysi mokyklos teritoriją. Merginos, kam? Ir ko, bet šioje mokykloje aš bijau žiurkių. Žiurkės, klausykit, zombių nesutiksime. Mes net neįsime į pirmą aukštą. Sąžiningai. Lelė, girdi, jos apgaudinėja tave. Taip, Jana, aš supratau. Klausykit dabar, Diana ir tavo draugės. Jei jūs pastebės su zombiais, tu išvalysi savo Zakatą iš čia ir viską, kas nedabaigta pietuose, kavinėje, taip pat išvalysi savo rankomis. Pasakiau viską, girdėjai? Lelė pasakė viską. Taip, tokia draugystė, sako vienas, o antrasis pritarė. Jie užbaigė vieną kitą. Myliu save, tiek daug triukšmo ir viskas dėl manęs. Dima, leisk man. Merginos, kaip jūs galite tai padaryti? Man, futbolo komandos kapitoniai, mes pavargom nuo jūsų. Mokytojau Maikai, leiskit mums eiti. Merginos, atsipalaiduokite. Paleiskit. Jūs nesuprantat, mes pralaimėjom rungtynės, ateik čia, pralaimėjot rungtynės, žinot, kodėl pralaimėjot rungtynės, nes tu žiūrėjai mano Dimą. Loren, atsipalaiduok. Taigi, saugai jas, tiesa, tas kvailės. Mokytojau Maikai, viskas normalu? Mus taip pavadinti, mes kvailės, tu kvailė, tu ne kapitonė, tu mums niekas.
Gerai, merginos, sustokit, kaip turėčiau tai suprast, kodėl jūsų komandoje tokia netvarka? Pirmą kartą matau tokį merginų ginčą. Oi, Maktumaikai, čia tik pykčiai, Žužo ir Grušo šiandien beveik susimušė. Nepavyko padalinti brovaščio. Supratau, dabar uždarykime mokyklą. O mes sėdėsim namie ir ginčysimės. Gėda jum. Nereikia uždaryti mokyklos, geriau nuveskim Loren pas direktorių. Taip, tegul jį mosuoja kumščiais prie direktoriaus. Aš jų nekenčiu. Merginos, sustokite, abi priejote prie Loren. Dima, nereikia manęs dangstyti, per vėlu. Merginos, neišeisit, kol nesusitaikysit. Šioje mokykloje ginčų nebus. Nesuprantu, kam reikia ginčytis, visi turi būti draugiški. Ar jūs nesuprantate? Girdžiu jūs, mokytojau Maikai. Gerai, aš pasiruošiu su jomis susitaikyti, tik jei jos manęs atsiprašys. O čia bus ginčas dėl to, kas turėtų atsiprašyti. Taip, įdomu. Neatsiprašysiu, tu man nebe kapitonė. Dėl tavęs pralaimėjom rungtynės, turi mūsų atsiprašyti. Merginos, pabandykit dar kartą. Atnaujinkit treniruotės, kitas rungtynės tikrai laimėsit. Merginos, niekas neišeis, kol nesusitvarkysite ir nesustaikysite. Loren, eik. Ne, aš negaliu. Tikrai negaliu paminti savo sąžinės. Gerai, pasėdėsim, neskubam. Mes laisvos merginos, vaikinai mūsų nelaukia. Nesuprantu, kodėl kapitonas visada yra bokso kriaušė. Kadangi tu esi pagrindinė, visa atsakomybė tenka tau. Eik ir atsiprašyk, arba mes praleisime kavinę. Taigi, vaikai, turite 5 minutės susitaikymui. Jei per 5 minutės niekas neatsiprašys, sėdėsit ir vieningai rašysit paaiškinamus laiškus. Ai, mes su to nesiginčijom, nieko nedarėm, išeinam, Tomasai. Bet čia nesibaigė. Tomasai. Zakatai, kodėl tu nerviniesi? Dabar ateis merginos, bet to esu tikras, kad Knopa tave įsimylėjo. Aš nesijaudinu, jei Knopa manęs atsisakys, aš pabendrausiu su varlių merginomis. Jei susijungsi su varlėmis, mūsų komandoje nebūsi. Taip, varlės yra šaunės merginos, bet jos nėra geros. Šešėlės, permainingos ir zuikių mergaitės yra super. Gerai, berniukai, nereikia spręsti mano likimo. Jei su Knopa nepavyks, pabendrausiu su kitomis merginomis, jų čia daug. O Meri man patiko. Taip, Zakatai. Tu esi mielas berniukas. O, merginos, žiūrėkit, turim svečių. Vaikinai, leiskite mums patekti į persirengimo kambarį. Klausykite, merginos, keturiese, gal susijungkime. Būkime poromis, kai esame kartu, mes esame top viršūniai. Kas pasiruošė su manimi? Merginos, girdėt, jie susijungs su mumis. Vaikinai, mes einam į persirengimo kambarį. Vaikinai, aš nesuprantu, jūs dabar mus sekiosite? Zuikės šokės nemėgsta, kai berniukai yra įkyrus. Kuo labiau jūs bėgsit paskui mus, tuo mažiau norėsim su jumis būti. Merginos, na pažiūrėkite į mūsų sąžiningas akis, mes norime su jumis ištikimų santykių. Taip. Klausyk, smalikai, nustok plazdėti savo ilgomis blakstienomis, aš tavim netikiu. Knopa, ar tiki vieną iš jų? Ne, ypač Zakatu. Kodėl turėtume susitikinėti su krepšininkais? Taip, gal norime susitikinėti su vaikinais, kurie šoka pramoginius šokius? Ką? Maja, ką? Kokie pramoginiai šokiai? Patikėkit, merginos, vaikinai, kurie šoka pramoginius šokius, yra tokie džentelmenai. Na taip ir yra, merginos. Jūs užkėlėte nosį, varlės mumis flirtuoja. Zakatai. Jos flirtavo su Zakatu, nes mumis. Merginos, girdėt, varlės su jais flirtuoja. Gerai, berniukai, mes turime vakarėlį Lady Dianos namuose. Jei norit, galit prisijungti. Gal susitaikysim, bet nieko nežadam. Bet pasižadėkit elgtis normaliai. Nelįskit į šaldytuvus. Taip. Ir nevalgykit mūsų veganiško maisto. Ir nežiūrėkit į moterišką spintą, supratot? Mes būsime angelai. Ačiū zuikiams. Iki pasimatymo, Knopa ir Diana. Mergina, žinot, ką man patinka, kai krepšininkai bėgioja iš paskos, bet atrodo, kad varlės nusprendė viską sugadinti. Taip, įsivaizduokit, jos flirtuoja su krepšininkais. Taigi, merginos, ar turit idėjų? Turiu vieną. Tai 3 berniukai zombiai, Kostė, Zupas ir Zakas. Galim juos įkišti varlėms? Tikrai? O kas pabučiuos tuos 3, tu ar kas? Ne, merginos, mes visos, tai 4 mes. Ir tai 3 jų. Nuspręskim, kas ką bučiuos. Žinot, merginos, galėčiau pabučiuoti Zaką, bet ne iš principo, nes jis mane paliko. Merginos, ar negaliu nieko bučiuoti? Su naujokė, darykit tai be manęs.
Puiku, vienos nebėra, mes 3. Nuspręskim, kas ką bučiuos. Bet nereikia. Gerai, aš bučiuoju Zaką, tada aš Zupą. Ką? Kostė? Zalina mani kas? Nastė, nereikia. Taigi, merginos, ar pradžiuginsim varles? Dabar jos turės vaikinus. Kostė, aš tave labai myliu, pažadėk, kad netapsi žmogumi dėl manęs. Pažadu ir tu man pažadėk, kad niekada neįsimylėsi kito zombio. Aš pažadu. Mes pavargome nuo jūsų bičinių Kostė ir Zalina. Gal galite nustoti rodytis? Ar blogai, kad myliu tavo seserį? Reikia džiaugtis, kad turi tokį tobulą vaikiną. Sveiki, draugai! Taigi, vaikinai, manome, kad jums laikas tapti įprastais paaugliais. Pasiruošę? Jūs gausit bučinį nuo zuikių. Kokia nesąmonė? Merginos, eikite į savo aukštą. Bučinys nuo zuikių? Pasiruošę. Puiku, Zakai, aš tave pabučiuosiu. Zupai, aš tave pabučiuosiu. Kostė, šiandien pasibučiuosim. O tu, Zalina, susiras kitą vaikiną, kuris tave palaikys. Tai zombių pabaiga šioje mokykloje. Zakai? Ei, palaukit, vaikinai, kas čia per nesąmonę? Niekas mano Kostės nebučiuos. Taip, aš džiaugiuosi galėdamas gyventi su zombiais. Puiku, bet tu, Zalina, negali uždrausti savo broliams tapti žmonėmis. Zakatas tapo žmogumi ir jie taps, taigi, Zakai? Aš jau pasiruošęs pasibučiuoti. Tapsime kaip visi, paaugliai. Vaikinai, mes čia nesibučiuosime, eime į sporto salę. Kostė, ką? Po velnių, eina jos velniop. Zuikės, kokius čia bučiavimus rengiat? Kodėl? O kas yra, mes norime padaryti gerą darbą, nutinka nesėkmė? Merginos, mes iš tikrųjų stengiamės dėl jūsų, taip, kad atstotumėt nuo krepšininkų. Merginos, ar mes bučiuosimės? Noriu tapti paaugliu. Zuikės, laisvos. Mes tai padarysim. O, vaikinai, girdėt, varlės tai padarys. Taigi, vaikinai, ar esate pasirengę tapti mūsų vaikinais? Gražiausias čia aš ir blondi. Ką? Ne, tai nesąžininga. Ne, mano broliai yra simpatiški kaip gaujų naikintojai. Taip, pastebėjau. Atsiprašau, varlės, bet mes jūsų nebučiuosime. Mes būsime geriau zombiais. Velnes, jie norėjo pabučiuoti zuikės, bet ne mus. Praradot savo šansą. Čia situacija išgelbėjo merginos varlės. Dabar mes neturime bučiuoti zombių. Varlės dabar bučiuosi ir turės vaikinus, o jie pagaliau atstos nuo krepšininkų. Draugai, spausite like, prenumeruokite kanalą, paspausite varpelį ir laukite naujos šaunios serijos. Iki pasimatymo ir ate!